Labas vakaras, paprastasis Karhunter žiūrovė. Šiandien mes esame su paprastuoju Vaidyla ir su jo paprastu Žoliapjove. Ten toks šūdas nulūžta. Jau nulūžo. Šimtą metų jau tai Žoliapjovė, menų laikus, kai buvo pas jį salonas ir skardinukai ir taip toliau. Bet šiandien šią dieną jis atrodo visiškai kitaip. Kaip matot, viduje yra lankai, sėdynė ir vairas. Daugiau niekur nereikia tikram vyrui. Taigi, pradėkime nuo to, kada nusipirkai šitą geldukę? Gal jau 90 metų kažkur tai. Gal 10 jau eina metai. Turėjau prieš tai pirmą greitį risiutę. Kupą tokį Jo. Visiškai amerikanskas buvo ten šikna, irgi numeriai kvadratiniai, bet nelabai sekėsi su juo. Dužau ten porą kartų jis taip. Tai galiausiai po to šio taip ir šitą nusipirkau. Dabar interesuoja su tuo, ką tu dabar atlieki su šito automobiliu. Su šito automobiliu tau gerai sekasi Fastlapė. Esu matęs, gavai ten tų rūžavų statulėlių. Tai nežinau, tai nelabai čia ta technika tokia superinė, bet kaip sakyt, kai pradėjau nuo tų mažų motorų, tai ir kaip sakant, išmokau stengtis išspausti viską, ką turi, vadinkim. Čia, kaip sako tėvai, nusipirk mažiuką, pabandyk su mažiuką, paskui didesnį. Tai vadinkim ir augau, taip. Ir plus ten labai mėgėjęs tų movikų pažiūrėti, kaip japonai važinėja, tai jie ten pasiema paprastą chlamą. Jo. Ir ten drasko iš jo, ten viską spaudžia, ir tai žavi, žinai, ten. Jeigu ten turėčiau kažkokį biudžetą, tai aišku, ten susidedi ten tos galingus motorų stabdžius, žinai, ir lieki. O čia, skaitykim, paprastas 1.6 motoriukas, aišku, dabar biškai dar pakrapštytas šiek tiek. Tai gerai, ką žinau, lekia jisai. Tai vat yra tos lenktynininkų gal dvi stovyklos, vieni, kurie 160-200 arklių riba ir spaudžia visą laiką, ką gali. Su tiek arklių, pavyzdžiui, kačerginiui, tu gali visą laiką spausti dugną įminės praktiškai. O tie, kurie turi 8, ten 6, 5, jau tu nėra tiek daug vietų, kad tu galėtum pasinaudoti visais tais arkliais, to malonumu. Realiai taip, bet kitas yra, kaip čia pasakyti, kad su šitu turi tokius taškus susidėlioti, kad kuo daugiau maksimumą išspaustum. Jeigu ten pradėsi stabdyti iš anksčiau ar kažkaip ten iš po lėto stabdyti, tai automatiškai, žinai, tu tiesiog gali, prarandi. Nes, pavyzdžiui, Fastlapė ten konkurentai. Tai pas juos tie motorai galingesni, tai reikia kažkaip atsigroti. Tai gerai, tu kokias vietas esi Fastlapė užėmęs? 3, 2, pirmos niekaip nepaėjo, kaip sakant, nes pirmi metai Fastlapė iš viso važiavau su gatviniam padangom, ten Kumhoku 15, tai kažkas kaip BF Goodrich. Tokiam stiliui buvo. Tai debiutas buvo 3 vieta, tai ten, vadinkim, pirmos vietos laikai irgi ten 2 sekundėm gal buvo geresni. Tai aš prisimečiau, tai pasižiūrėjau, kad įmanoma realiai kažką ir pasigerinti. Tai iki kito etapo kačerginės, tai ten buvo rudenį, tai nusipirkau 9 proksus, 205 ir 15 ir susidėjau kaladėlės geresnės, nes važiuodavau su premjerais. Man sprintuose užtekdavo tų premjerų. Tai tais metais nuo minutės 2.8 iki minutės 2.5 su 2 šikanais važiavau. Tai likau antras, nes pirmas liktai su S2000 bratka toksai, tai 24 lyg įsivažiavo. Jau su S2000 jau ne. Ne, aš vis tiek, tas reikia su tuo viedru vis tiek paimti. Bet tas ir turi varytas toks ant kalnų užlipt, žinai. Jo, tai jeigu tu nesistengsi, nespausi maksimumo, tai tu ir turėsi, žinai. Manęs aišku, ta 2, 3 vieta nudžiugina, viskas tvarkoj, bet tu vis tiek visada nori būti pirmas, žinai, dėl to, akis dega, daryti kažką tai. Gerai, super. Dabar žiūrėk, iš išorės, čia gal ne kiek įdomu mums šiandien iš išorės, kiek yra vidus ir techniniai sprendimai. Išlengvinimas prasidėjo nuo salono, aišku, nuo elementariausių dalykų.
jeigu ateisit čia ir pažiūrėsit iš vidaus, tai būtent vairuotojo durys yra totaliai išpjautos apart saugos ramščio. Šitų durų pjausia, tai čia jos dar nepabaigtos, jeigu ką, nes realiai turi eiti Kryžius. aliuminės skarda. Bet pertrauksiu, verta paminėti, kad Karolis neturi, nekrenta baksų iš kišenių. Ir viskas yra daroma iš savo algos. Jeigu jis nori nusipirkti sėdynį, jis nevalgo saldainių, jis neina į kiną su panelę, o nueina į torrentą, parsisinčia, apsikabina ten, žinai. Jo, tai ačiū draugiai, ačiū draugiai ir šeimai, kurie neišvėjo dar už tai. Jo, tai viskas, kas yra šitam automobiliui padaryta, tai yra padaryta ir savom rankom, ir forumo pagalba ieškoti lifehackų tokių vadinamų, kad, gal kam pirkti Brembo, gal yra nuo galingesnio kažką užsidėti, eilėje paaiškinsim. Tai dabar lankai yra homologuoti ir sudėti šį sezoną. Jo, tai nes ne per seniausiai, sakau, buvo spontaniškai vien dėl to, kad rudenį pažįstamas, Kačerginė įdėjo blyną, tai mašina išmetimai buvo ir pačiam ten likti kažkas tai nutiko, tai aš taip permečiau, kad jau ne jaunuolis esu, gal, reikia. Žodžiu, taip susikrovau, kad, kaip pasakyti, kiekvienas galėtų iš savo kišenės tai pasidaryti. Realiai. Ir atminkit, kad čia mašina yra 10 metų ir čia neįvyko per vieną žiemą. Jo. Čia kaip vaiką auginti, čia jo yra vaikelis augino. Tai kad aš per daug metų, kai aš važinėjau, tenai šiaip anksčiau būdavo šiaip pasivėžyti į miestą, kaip patys įbėgdavo. Jo. Turėjai, tai susikrovau tų šmutkių įdomių, tai, pavyzdžiui, tos sėdynės, ten dar kažkas, kas... Prieš tai buvo toksai, kad, sėdynė gal iš tai pero įsidėt ne link sportinio, bet tokio kaip gatvės, kad dar ties riba legalumo viskas būtų. Kad būtų, fainai, žinai, ir pačiam, ir hebrai pasižiūrėti tam. Jo. Jeigu kurie galvoja, kad viską reikia modint, būna taip, kad, noriu lenktyniaut ir staiga reikia tokį sąrašą. Nėra. Prieki stabdžiai yra modifikuoti. Ne modifikuoti. Ne? Čia yra standartas 200. Bet raižytas diskas. Tai dėl diskų taip. Jo. O gale vaikeli būgnai. Drama bass. Nesustabdo būgnai festlapo, nesustabdo. Tai čia realiai dar likęs yra ABS standartinis, ką visi irgi mėgsta išimti. Jo. Ir man daug kartų, labai daug yra sakę, kad, kaip tu tipo važiuoji, išsimti ABS, žinai, ką tu čia, žinai, juokauju. Bet realiai aš pripratęs prie tos mašinos, žinau, kaip jinai stoja. Man jis netrukdo, jis man gal net, vadinkime, jeigu šlapias asfaltas bus kažkada, tai gal padės. Nežinau, bet man dabar viskas okei. Kaladėlės, čia tik įdėtos į priekį jau geresnės, nes supratau, kad jų reikia. Tai pirmą kartą dar dalyvau, tai antras sezonas buvo, tai nusipirkau premjerus per pertrauką, nes per pirmą važiavimą ištirpo. Tai gale antro važiavimo premjerų nebeturėjau. Atidarom variklio dangtuką, kapotuką. Ką tu galvoji, aš nemoku? Dai. Ką tu galvoji? Ten pas... Taip, tik gai spaus kapoto. Taigi civikai čia. Čia taigi civikėliai. Čia jeigu biškis stipriau, kas ir viskas dobė. Čia nesiremkant ant šono net distrofikai, anoreksikai tegul nesiremia. Visa ta jėgainė. Ignalinos čia. Dochvitech, Syras, antras, A2, jo, A2. Ne, A. Sir 2A. Sir 2A, sumaišiau, atsiprašau dviejatą. Jo, Sir 2 tai yra B16A, antras. Čia jau... Pirmas turėjo biškį mažiau. Bet viskas teisingai, išmetimo kolikas, apviniotas, termo. Irgi pirkau performą, jau viniotą pats nesiviniojau, tai tokį užsidėjau. Sutaupėjai laiko. Jo, bet ką noriu pasakyti, tai kad kai aš jį nusipirkau, susidėjau tą motorą, tai buvo viskas standartas ir įsirbimo, išmetimo kolikai. Tai X-Troje ant stendo 130 arklių, marots, atsisuko 132, neklystu, tai čia gaunasi kažkas apie 150. Nuo standarto, 105 kažkiek liktų. Tai nuo standarto toli gražu, ką iš turėtų. O standartas 107? 107 arklių standartas, bet, nežinau, taip pasisekė, kad, B16A, kiek girdėjau, visi jie neprisuka tų standartinių arklių. Nežinau, kodėl dėl tų... Nusėsta labai gal greitai. Kažkas japoniškas kombas, ten mišiniai ar kas, žinok, čia bijau kažką pasakyti, nes, kalbėsiu, nežinau tiksliai. Esmė, kad va šitos dabar modifikacijos, ką mato, tai greičiau, kad, gražino arklius į vietą ir dar šiek tiek didėjo, nes dabar iš 132 tai iki 160, tai 158 lyg tai ratus buvo. Tai čia gaunasi
108,5 kažkas arkliai. Oro filtras, pažiūrėkit, neatviras, jisai dėžiai, bet ateina paėmimas iš apačios, Nu, čia bet va- viduj kūgis. Jo, čia yra daug diskusijų dėl tų filtradėžių ir panašiai, tai čia yra paimtas inteikas visas. O kurgi kobra inteikas, seniai? Tai tame esmė, kad aš nepopuliaruosiu. Tai esmė, O buvo, pertrauksiu vėl, buvo. Kai Sochas buvo, tai Jo, buvo. jo. Buvo garsas, va, ten kaip Dochas skambėdavo. Tai inteikas yra nuo Integros Taipero. Nu, GDM-as, ne GDM-as, nesvarbu, ten esmė, kad pasieina standartį jau kūgis, tai aš sportinį filtrą pirkau jam, įdėjau ir atvedžiau tiesiai į orą, kad, nu, gautų kuo šviežesnį oro. Šitas daiktas irgi jis yra senukų modifikacija, kapinių vazonas, apipjaustytas, sudėtas. O aš tai pirkau difuzorių iš to. Iš muzikos? Jo. Jo, tu mokėjai daugiau, aš už kapinių vazoną sumokėjau centus. Jo, čia žiauriai. O, koks Jo, lifehackas. čia reikia mąstyti. Tai va, oras pasiduodas, dabar įsiurbimo kolikas Skunk 2 Pro. Čia realiai tai šito nepirkčiau dabar. Dėda sklendė didesnė, irgi standartinė sklendė, didinta, nepirkta ten kažkokia tai, nepirkta aftermarket. Jo. Irgi pirkau, jinai padidinta buvo kažkokių žmonių. Nu, po kapotu praktiškai viskas plain and simple, pagrindiniai tie teisingi modai, kad važiuoti, išgauti biški daugiau arkliukų savo. Jo, tai aš Smagumiuko. galiu paminėti, kad čia išmetimo kolikas yra mūgeno. Va. Jo. Bet tokie dalykai turi būti parašyti ant video, ant išorės, supranti, kad atidarai, Tik tai, jo, tik bet jau biški nužvargo. Davai, Esmė, kad čia nesvarbu, gal tas mūgenas, bet... nu, uždarom tą tualeto dangtį, Davai. jis tai tiesiog ir nukrenta šitas. Jo, čia taip turi. Va. Gerai, žiūrėk salonė. Darysiu gerai, nes matau užmiršti. Paskui pamirši. Va. Žiūrim dabar tą į karaliaus sostą. Ką? Salono praktiškai nėra. Ne praktiškai, o literaliai. Nėra salono. Nei kilimų, nieko. Tik vairas, sėdynė ir lankai, struktūrizacija tokia va vamzdylinė. Pečiukas pučia? Pučia, aišku, reikia. Pečiuką. Jo. Dėžė standartas. Nu, tarsi standartas, kaip čia pasakyti, standartas. Greičių dėžė. Jo. Integros dabar sudėta, bet va ką noriu paminėti, tai bent jau su šiuo motoru, kačerginiai važiuot su šita dėžė, nieko nedarius, tai nėra geras variantas, nes yra daug posūkių, kur nu, netinka tie bėgiai man. Paprasčiausiai man reikia dabar išimti dėžę, įsidėti 4, 5 trumpus, tada dėžė gerai. Jo. Realiai, jeigu dabar nieko nedarius, tai grįžčiau prie B16 paprastos dėžės. Nes keblumai ties pirmų posūkių prasideda man su Integros, nes 3 per mažai, 4 netempia galios nėra, žinai, pakankamai. Ąžuolas irgi atskrendi 4, 3 turi durti, bijai persukti motorą ir po to makuškės įkilus irgi tas pats. Jo. 3 jau gaunasi per trumpą, 4 negali, nes uždūsta motoras. Tai turi čia važai laviruoti. O dabar trumpai, važiuoklė, ką esi padaręs? Trumpai. Nuo standarto? Išdaužytos mašinos Konis Sportai, amortikai ir bomžo spiruoklės. Jo. Jo, Kebra sako, kad negerai dirba su bomžais, bet nežinau, man tai pakankamai viskas čia gerai yra. Tai važiuoklė visa mano atsistoja kažkur 300 litų, koilų niekad neturėjau, norėčiau pabandyti, gal kažkada tai, jeigu draugai jau supyks, gal mes tai ir prieisim gyvenime. Bet važiuoju su to, ką turiu ir, nu, reikia stengtis. Va, teisingai, neverk, sūnau, neverk, o vairuok, ką turi, Citroeną, Peugeot, nesvarbu. Ir iš bet ko tu gali išspausti ir nuvažiuoti, gauti gerą laiką. Klausimas tik tavyje, ar tu nori pafoso atsisėsti ir kad nuotraukose tu gražiai atrodytum, ar tu nori iš tikrųjų savo to malonumo. Žodžiu, jeigu taip trumpai nusipirka va, chlapčiukas tokia va ir nori pasidaryti irgi, kiek minimalus. Stryto, ne, važiuoja? Jo, strytų. Taip, žinai, kad būtų, kad jisai pakankamai gerai jaustųsi jau, nu, jeigu kas šarčiausia, tai kačerga. Čia bus laidelė sportinis automobilis pagal Karolį. Jo, nu bet realiai tai aš kai sakau, žiūriu labai daug mūvikų iš Japonų, tai jie, vadinkim, gal jie pamišė ir panašiai, bet lekia ir be tų lankų. Tai jeigu dabar kažkas nusipirktų paprastą B16, tai aš jam rekomenduoju susidėti kaladėlės, nusipirkti semius, nebūtinai naujus, nes aš naujų dar irgi neturėjau, aš visą laiką iš Kebros naudotus nusiperku ir, nu, gerai, važiuoju. Tai kaladėlės, semiai ir ta važiuoklė. Tai čia investicija gaunasi kas, jeigu tai paskaičiavus pinigais. Nu, kaladėlės tu gali su DS 2.5 važiuoti ferodais pradžiui,
Tai čia kažkas apie 100 eurų liktai neklystu. Semiai naudoti 4 vienetus gali nusipirkti, jeigu 195, tai už kokį 110 eurų. Nu jau čia padanga tai brangiausias dalykas. Jo. Tai ir kas čia dar? Nu ir tą važiuoklę tai paieškotgi gali irgi. Nu tai aš sakau, aš 300 litų sumokėjau. Tai... Aš tai irgi patarčiau pradėti ir nuo padangų, ir nuo stabdžių, nes padangos duoda didžiulę reikšmę. Jo, realiai tai va, teisingai pasakei. Tai stabdžiai ir padangos, tu su standartinė važiuoklė nors ir persikreipi, tai tu gali irgi pažaisti. Jūs nepamirškit, kad čia gali būti štuka arklių, važiuoklė, nu viskas, bet jeigu padangos, tai yra vienintelė vieta, kur tavo automobilis liečiasi su danga. Aš manau, kad irgi automobilis turi būti statomas kaip namas, nuo pamatų, tai yra nuo padangų, nuo važiuoklės ir tada jau viršų, tada žiūri, ko tau trūksta, ar trūksta tau tos galios, ar susitvarkai, ar ne. Jo, realiai tai reikia daugiau važiuoti, treniruotis, tai sprintus rekomenduočiau visiems važiuoti, greituminius. Kaip sakant, dideliais greičiais irgi ten gali jau valdyti tą situaciją. Jeigu mašina slysta, jau dabar irgi, jeigu jinai pradės slysti man 4 ar ten galas, tai aš jau nebebasimetu, nes, pripranti prie viso šito. Jo. O ką, viskas, jau dabar temsta, jau negalėsim filmuoti ir daug ką pasakėm. Jeigu yra klausimų, rašykit komentaruose, paklauskit ir Vaidas tikrai atsakys maloniai. Vaidas, Vaidila. Nu, karočiui, tu būsi būnų šiandien Vaidas. Karolis Vaidila, AKHDM, AK nuo breiko laikų, biški jo. Helika čia užsuks. Tai jeigu turit klausimų, rašykit, komentuokit, laikai, dislaikai, viską mes priimam, nieko neblokuojam ir pasimatysim. Ir jeigu jums patinka, ką mes darome, spauskit like ir share, ane? Все, važiuoja biški breikiuko. Все, einu rankų plaut.